Jeigu patinka tai, ką darome, paremkite mus Contribee platformoje. Linką rasite prašyme. O dabar laikom kardaną ir važiuojam į epizodą. Sveiki atvykę į trečiąjį turbūt podcastą Laikyk kardaną su vienu iš legendinių dviratininkų Tomu Vaitkum. Sveikas, Tomai. Labas vakaras. Arba labas rytas, arba laba diena. Arba labas rytas. Nu, priklauso, kada žiūrėsit. Tai jau nuo ko, kaip pradėjai tą dviračių sportą, kaip pamilai po truputį tą dviračius nuo tos pačios vaikystės? Tai, man atrodo, čia kaip ir daugelis pradėjo nuo kieme pasivažinėjimų su ereliuku. Nori, nenori, lenktyniaudavai su draugais kiemo. Ten tėvas turbūt buvo ne per seniausiai baigęs sportuoti. Tai, aišku, padėdavo, ten patardavo kažką, bet dar kaip ir nebuvo jokių tokių minčių apie sportą. Ir kada aš pradėjau 13 metų pas trenerį Pulauską, kažkaip treneris tą mane tėvas nuvedė pas tą trenerį. Nu ir ką, ir pradėjau. Pirmi metai tai košmaras buvo. Nu, turbūt kaip ir visiems. O kodėl košmaras? Važiuoji. Ne, nu, tai kaip lenktynės, taip keliai alkūnės nubalnuotos. Vien tik tais būtų, nes keliai alkūnės nubalnuotos, kiekvienas lenktynės būdavo pergalė, kai nenukrenti jau. Tai, nu, aišku, paskiau vis tiek, kai porą kartų gerai šauni, kaip sako, bet ausis vos neatsiklyjoja, tada supranti, kad reikia daugiau saugotis. Tai, aišku, su patirtim viskas ateina ir labiau pradedi matyti viską. Bet turbūt iki kokių 21-22 metų, tai nesvarbu, ten būdavo ar lietus, ar nelietus, jau greitai važinėdavau ir posūkius, nelabai save saugojau. Bet, o, tai ir buvo ir klausimas, iš tikrųjų, iš to, kur uždavęs, o atsimeni tą vieną, tarkim, vieną iš pirmųjų pergalių, tokia yra įsimintinus, ten tos paauglystė 13-14 metų ten, kad viena iš pirmųjų taip įstrigus yra? Net nežinau. Šiaip Kaune ten buvo vienas, atsimenu, kriterijumas, žiedinis, ir man atrodo, aš ten gal tai jis vieno tarpinio gal nelaimėjau, o Pionkinas, ten, man atrodo, jo Sergėjus pakirto iš manęs. Mm-hmm. Tai vat ten buvo kažkokia tai nesamoninga koja, bet atrodo, važiavau kaip norėjau, o visi kaip galėjo. Tai vat, o dieną prieš irgi buvo tenais lenktynės. Tai atsimenu, kad man labai, labai sunku buvo. Tai kažkaip po tos pirmos dienos, kaip sakoma, gavau per ausius, susimaščiau kažkaip, susikaupiau, gerai išsimiegojau. Dar atsimenu pas mano tėvo draugą, ten važiavom į svečius prie Nykščių. Tokiam klėti išsimiegojom gerai ant čiaudų visą naktį. Atsibudau kaip naujai gimęs ir va, aplink zoologijos sodą nudaviau normaliai. O, ten buvo tai gerai. Aš net pats pamanau, kad esu dalyvavęs. Tos lenktynės kažkaip iš tikrųjų. Mm. Tai ten visai gera, toks, geras ratukas buvo iš tikrųjų. Toks. Tai va, šiaip trasa ten visai faina. Palsėti nelabai kur būdavo. Na, jo, jo, ten arba posūkiai staigus, arba nuo kalniuko, arba ir kalniuką, ir vėl posūkis. O žiūrėk, aš blogai atsimenu, nes aš kelis metus lenktynėvęs truputį, vat, tu esi 82 gimimo, aš 83, tai prasilenkdavo mūsų tarkim metai, bet aš gerai atsimenu, kad iki, nu,
kiek bent jau kiek aš atsimenu, tai kad tu ten nebūdavė kažkoks vien pirmas visą laiką. Iki ten, iki 18, ar ne? Ne, tai buvo pas mus, taigi ir tų stiprių tikrai dviratininkų. Ir va, pagrindinis, galim sakyti, mano konkurentas būdavo Sergejus Apionkinas. Tai su juo ten pastoviai kapodavomės ir individualiuose lenktynėse, ir grupinėse susikirsdavom finišuose. Tai, nu, aišku, ne vien tik jisai buvo. Būdavo ir kitų tų sportininkų, kurie tikrai greitai važiavo. Ir, nu, dar priklausydavo ir nuo komandų, aišku, kaip sudirbdavo. Mm. Nu, tai žodžiu, kas jaunimas dabar sportuoja ir ten tu nelaimi, tai ne faktas, kad, žinai, vėliau neišeis ir kaip at, ir tau pavyzdys, ne, kad ne, gali būti daug sėkmingesnis ir ten toliau siekiant tos karjeros ar tų pergalių ir panašiai. Tai iš tikrųjų, kaip pat užsiminė apie tą Sergijų Pionkinį, aš jį atsimenu, tai ten nu, tikrai buvo daug jėgos turėjo vyras. Tuo metu jau atrodė, kad ten vyras, ne? Ir, nu, jo. Ir va, jis čia kaip tik yra, toj nuotraukai, matai, Tomai? Nu jo, žiūriu, va, sustatė dar mumis taip du klaipėdiečiai ir du vilniečiai. Nu jo, ir čia po pergalės, ne, 2000 metais. Jo, čia po pasaulio čempionato Italijai komandinėse lenktynėse mes ten nudavėm stipriai. Atsimenu, buvom, atrodo, tai fiziškai pasiruošę tose lenktynėse, kad turbūt, jeigu net būtumėm plente važiavę tos 4 kilometrus, o visi kiti treketai būtumėm ir plente laimėję, nes net iš mūsų atsimenu jokias kažkurį komandą, kad sako, nu pastos tai technika, iš vis ten nulis technikos. Keitimai belia kur, belia kada ir vis tiek virina konkrečiai. Tai, bet nu ką, nugalėtojų, kaip ten Marijonas sakė, jau niekas neteis. Tai būtent, bet čia ir ta, būtent jie aš visi, jūs buvo to 82 gimimo, ne? Nes Apionkinas, kai 82 žiūrėjau. Ja, čia, visi mes čia 82. Mm, tai, nu, bet tai tikrai toksai, saky, man atrodo, jeigu aš jau pamalo dabar, nepakartojo ne tokio rezultato daugiau Lietuvos ketveriukį, pavadinkim. Nu, apart, ten buvo tų senų laikų, kur su Sovietų Sąjunga laimėjo, man atrodo. Ne, man atrodo, mes šitokie paskutiniai mokihanai, taip ir. Iššovė tokie. Daug. Nelauktuką. Nelauktuką. Bet ir vat aš atsimenu, semis, mes susirašinėjom, kad gaila paskui, kad šitį tą komandą taip ir neliko, ne? Nes nu vis tiek tas gyvenimas, tai kažkas nustojo sportuot, kažkas kažkur kitur nuėjo ir nu, tikrai vat gaila, kad tokių neišliko daug sporte tų žmonių. Tai gal pati sistema jau buvo, kaip pasakyti, gal ant tos žlugimo tokios, ant žlugimo, kai, tarkim, mes, kai sportavom ten ir gyvendavom tam bendrabutį, tiekė ir nuo ryto iki vakaro vis tiek leisdavom kartu, treniruodavomės ten ir vakarėliai ir viskas kartu būdavo. Iš tikrųjų, buvom tokia komanda, kaip pasakyti, vienas už kitą galėjom pastovėti ir tikrai labai draugiški buvom ir vienas kitą labai pažinojom. Kiekvienas savo silpnasias ir stipriasias vietas žinojom. Tai vat, užtat mums ne tik treke buvo gerai važiuoti kartu, bet ir plentinas. Belgijai ten turbūt iki dabar mus atsimena ir kai kam nors pasakai, tai visi žino, bent jau mūsų amžiaus, kad buvo jo tokie lietuviai iš Evergimo, kur ten svarė, viską laiminėdavo ir ten, jeigu nuvažiuoja kokie 5-6 lietuviai į pabėgimą ir užsikabinam kokį nors belgą ten, arba 2-3 belgus dėl kvapo. Nu ir aišku, ten paskiau
tarpusavį išsidalindavom tas vietas. O ir tai paskui... Bet, aišku, paskiau įvyko ten toks konfliktukas su treneriu Dubausku. Ir galim sakyti, ir jisai ant principo, ir aš ant principo. Kai grįžom 2002 metais, atsimenu, iš pasaulio taurės Kolumbijai, kaip tik ten aš laimėjau individualių lenktynių startą. Komandai mes likom antri, nes neatsimenu dabar, man atrodo, Sergejus ir prasidūrė. Treke gavo prakolą. Okay. Turbūt labai reta būna. Ir nors jau finalę laiminėjom prieš italus, jau praktiškai buvom jiems į šikną išvažiavę ir, nu, kaip pasakyti, tikrai jau laiminėjom, persvara buvo didžiulė ir ten turėjom būti ant podiumo, bet pralašėm tik dėl to, kad prasidūrė mūsų trečias žmogus ir viskas, ir likom dviese. Nors ir dviese būtumėm ten laimėję prieš tos italus, bet jau, kadangi finišą turi kirsti trys sportininkai, taip ir gavos, kad pralašėm. Ir po tos pasaulio turės grįžau į Lietuvą. Kažkaip jaučiaus jau toks prisirpęs, tikrai pavargęs ir paprašiau Narsučio Dumbausko, ten kad padarytų man tokį planą atstatomai. Sako, gerai, ateik kitą dieną, aš tau būsiu paruošęs jau programą atsistatymo, kad neprarastam formos ir kad palsėtum. Tai kitą dieną, kai atėjau, pamačiau tą programą, kad ten buvo kažkas į savaitę po 1100, po 1200 kilometrų, ten po 3 treniruotės į dieną. Tai kažkaip supratau, kad aš nelabai palsėsiu, bet aišku, aš tą planą kaip ir įvykdžiau, viskas ten gerai buvo. Pabuvau su savim, kaip sakoma, ir su dviračiu, tikrai ten išvažiuodavai, nu, į dieną ten gaudavas, jeigu ne iš vieno karto 200 reikėdavo pravažiuoti, tai bent iš 2-3 kartų tikrai gaudavas tie 200 ir ten nelabai kažkaip jausdavas tie kilometrai, nes kas vat būdavo gerai, kad tikrai turėjom žiemą gerą bazę pasidarę ir ta bazė turbūt visiems metams mums duodavo tą tokią formą, kad jausdavais neužmušamas, kaip tais, kad galvą reikėdavo labiau ataušinti ir pailsinti. Supratau. Ir tada paskui, aš kaip suprantu, pirmą vietą, U23. Ir tada mes... Ne, ir tada kažkaip, man atrodo, buvo Europos čempionatas. Ir po to Europos čempionato grįžom jo su komandos čempionatas. Dar su Vygintsu važiavom finalę tenais. Tai grįžom į Lietuvą ir kažkaip aš turėdavom pildyti ten tokias anketas, kur kiek kilometrų per savaitę pravažiuoja, kiek ten valandų ir taip toliau. Ir aš buvau kažkas neužpildęs vieną ar dvi savaitės ir, žinai, kai nusitėsia tie visi pildymai, paskui net nebesinori, net nebežinai tenais ką užpildyti, burti kažką, galvoti. Nu ir atsimenu, kažkaip ten sukonfliktavom su treneriu, kad aš, man pagrasino, kad tipo, jeigu neužpildysi tos anketos, tipo, gausi ten baudą, pas mumis baudas būdavo piniginės, atsimenu, ir kažkaip irgi ant principo paėjau, nes, sako, gausi baudą piniginę, bet atlyginimą, kurį turėjau gauti, kaip ir, nu, kur buvom pasirašę kontraktą, aš va, turėjau su treneriu
tą komandą. Tai buvau dar negavęs nuo naujų metų, tai kažkaip jau viskas buvo taip įgrįsę, kad jau buvo tas pats ir nebejau šitas treniruotės su komanda. Dar tas treneris pradėjo man čia grasinti ir paskiau pagaliaus mane prisišnekino, kad ateičiau pasišnekėti. Nu ir kaip dabar atsimenu tą trenerį monologą, man atrodo, daug sportininkų, kurie pas Dumbauskų nutakė, kokie pirmieji žodžiai būdavo. Nu, vyruti, sėsk, pasišnekėsim. Tai vat tas monologas taip ir prasidėjo, kad maždaug tu čia manęs neklausai, nevykdai, ką darau, čia viskas blogai su tavim. Ten, tai paskiau leido man išsakyti savo tos pamąstymus, ką aš, tai aišku, kaip pasakiau, kad aš valgos negaunu nuo naujų metų ir ką buvom sutarę ir čia dar man baudas bandot kažkokios duoti ir taip toliau. Tai, kaip pasakiau šitą dalyką ir iš karto jisai vėl pradėjo pulti ant manęs ir sako, tai gerai, tada tau čia dar bauda tikrai jau ta piniginė tokia. Tai gerai, sakau, aš tada išeinu į Italiją, nes kaip tik dieną prieš ar porą dienų prieš jau buvau susiskaminęs su italų komanda, į tą, kurią aš išėjau paskiau. Tai kaip ir buvo viskas sutarta ir kažkaip aš jau saugiai jaučiausi. Ir, nu ir vat, kaip tik tas dialogas, kai buvo, aš pasakiau, sakau, aš išeinu iš jūsų, tipo, išvažiuoju į Italiją. Jam kaip ir buvo surprizas, nelauk reko ir sako, gerai, išeis iš manęs. Tipo, pasakė taip, išeis iš manęs, daugiau niekur niekados rezultato nebeturėsi, nepasieksi. Tai vat aš, kaip pasakiau, kad išeinu į Italiją ir tada sako, gerai, išeisi, pasiruoši, pasirašysi profesionalų kontraktą ir tada sako, atėjęs man į akis galėsi pasakyti, kad ir be tavęs galėjau tai padaryti. Tai lygiai po 3,5 mėnesio viskas įvyko taip, kaip jisai man priešnekėjo. Tai kaip ir galima sakyti ačiū treneriui. Nes, kaip pasakė, taip ir padariau. Aš kaip ir irgi toks sąžiningas sportininkas, kaip pasakė, taip ir reikia vykdyti trenerio nurodymą. Na, tai šaunuolis, Tomai. Taip ir padariau. O tai, žiūrėk, paskui šitie metai buvo, kai tu pasaulio čempio Belgijoje, galima sakyti, antrosios savo namuose, ne, ten U23 pirmą vietą nurovei. Jo, čia tie metai ir buvo, kad aš laimėjau pasaulio čempionatą ir aišku, ten Belgijai kaip ir trauras buvo ir iš kitos pusės net laikrašiai rašė, kad tipo, mes vis tiek čia galim sakyti, kaip ir pusę auksinę medalę turim, nes tipo, Belgijai gyvenantis va lietuvis, čia man buvo 13 metų, kai aš pirmą kartą atvažiavau į Belgiją, pradėjau lenktyniauti ir tada man buvo 20, kai laimėjau, tai va, 7 metai jau mane ten tikrai jau daug kas pažinojo, nes ten va, ir su rinktinė daug mes ten tų pergalių priešinaudavom ir didesnių ir mažesnių lenktynių. Nu, buvom jau matomi ir žinomi. Tai net sakau, rašė laikraštį, kad tipo, va, bent jau už Belgus pastavėjo mūsų lietuvis ir ten galim sakyti pusę bent jau aukso medalio turi. Ir aš ten mačiau, dar yra nes statistika tokio Pro Cycling Stats puslapyje, kad ten yra į tai 51,5 net vidutiniai greitai. Čia buvo tau trasa tokia paranki, ar kaip čia? Ar jau pats dien gerai suko į katakoją? Nu, tai laikiau kardaną. Kokio dydžio kardanas buvo? Gal labai didelis? 5-4 važiavau.
5-4 pas mane buvo jo, bet 11 tai gal tik vieną kartą ir tai buvo užsidėjęs į pakalnę. Bet šiaip jo, ten trasa tikrai man buvo labai dėkinga ir šiaip buvau tikrai labai gerai pasiruošęs. Galima sakyti, gal net startę jau stovėjau, jau žinau, kad jeigu neatsitiks kažkokia tai nelaimė, kad turėčiau būti tretukė. Tai tas iš tikrųjų pridėjo labai, kaip pasakyti, labai daug savo tokio, nu, žinai kaip, nebebuvo to mandražo, nes žinau, kad tikrai esu gerai pasiruošęs. Tai jaučiausi nemirtingas tą dieną. Nu, tai šaudu, bet tada man klausimas, po šitos pergalės buvo jinai tokia kaip tramplinas į tą komandą, jeigu galiai čia ištarsiu, Landvov Credit Kolnago, ar kitaip tu ją papuoli? Tai jo, čia galim sakyti, ta komanda italai, kurią aš papuoliau, jinai buvo tokia paruošiamoji komanda būtent į tą komandą. Tai ir aš su Kolnaga dviračiu laimėjau pasaulio čempionatą ir automatiškai aš su Kolnaga pasirašiau, ne su to Lambau Credit pasirašiau kontraktą, o su Kolnaga. Tai ten galim sakyti, kaip ir buvo dvi tokios kaip jungtinės komandos. Aš pasirašiau su italų pusė, o kita pusė buvo belgų. Bet, nu, aišku, man viskas arčiau buvo širdies Belgijos tą programą ir ten visi klasikai, nes lygiau, nes aš irgi biškė su stambesniu kaulu, tai man tais kalnais nelabai. Nors būdavo irgi greitai, kad įvažiuodavau. O tai va dabar man, tarkim, jau kai profus atėjai, tai kaip aš atsimenu, ne vienam komentarė minėjai, paskui vėliau turėjo jau ir agentą savo... ar neklystu? Aš su tais agentais yra, kaip pasakyti, yra toks dalykas, man atrodo, pagrindinis dalykas vis tiek yra nuo pačio sportininko priklauso. Jeigu tu turi rezultatą, jeigu tu padarai savo darbą ir žmonės apie tave žino ir tave mato, tau realiai gal tas agentas ir nelabai reikalingas, nes tavęs vis tiek norės arba tavo būsi komanda, arba kažkur į kitą. Tai vat su tais agentais toksai, kaip pasakyti, slidus reikalas, nes mano paskutinis agentas tai tikrai nuvylė, nes buvo ten ta situacija tokia, kaip pasakyti, nedavė man komandą lenktyniauti. Tai aš ir su agentu šnekėjau, o agentas, kadangi ten labai geras draugas tos komandos to, kaip pasakyti, menedžerio, nu tai ir gavos, kad nei jam aš berūpėjau, nei tai komandai. Tai, na, tai sakau, su agentais tikrai reikia arba atsargiai, arba geriau turėti tokį, kaip pasakyti, neutralų, kuris neturėtų labai kaip pasakyti, gal tų interesų su kitom komandom. Ir, bet aišku, čia niekados sportininkas gali ir net nesužinoti, koks, jeigu, tarkim, agentas dirba, gal kažkuri komanda net daugiau galėtų sportininkui mokėti, bet jeigu su agentu, tarkim, sutarė, kad va, davai, tu pašnekėk su savo to sportininku, kad duodam jam tokią kainą ir mes tau duosim dar tiek, būsim sutaupę ir visi bus patenkinti. Tai vat aš manau, kad iš tikrųjų vis tiek reikėtų domėtis, reikėtų patiems sportininkam reikėtų domėtis ir sėkti vis tiek tą rinką, nes tada tu pats žinosi savo kainą ir ką tu kainuoji. Aišku, dabar čia jau aš taip galvoju, o kai esi sportininkas, gal tau vis tiek viskas, kaip pasakyti, kaip upė teka, viskas vyksta gerai, kol vat neatsitinka tokia situacija, žinai, nepagalvoji apie kad gali taip nutikti.
Kol ant savęs neišbandai. Nu, taip, supratau. Bet, o, žiūrėk, dar man kitas klausimas, kiek, žinau, ten krepšinėje, ten būna pas profesionalus, tai alga ne 12 mėnesių, bet 10 mėnesių, o dviračių pasaulyje normaliai 12 mėnesių tas atlyginimas? Jo, 12. Ok. Tai čia man tiesiog dėl techniško buvo įdomu, žinai. O dabar, nežinau, ar tu matysi. Ruošiesi pro? Jo, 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 tai planuoju, ne, planuoju, matai savo sūnų. Tai galvoju, ar čia į krepšinį kreipti, ar į dviračius. Tai va, neapsisprendžiu dabar, žinai. Tai aš dabar bandysiu tau pašėrinti skriną, bet tu su savo telefonu Nokia 330 čia pasijungiai į šitą podcastą. Tai truputį mane nuvylėjai, bet, nu, nežinau, reikės tau kažkaip atsipirkti. Aš kompiuterį neturiu. Baigsiu. Man atrodo, dukra atėmus iš tavęs kompiuteris visus ir telefonus iš manios. Tai dabar su noškė. Ne, žinok, jo, su noškė geriau, ramiau. Nu, tu seno sukirpimo žmogus esi vis tiek. Jau kiek to metelio. Tai, nu, tai ką ten, žinai, panašiai kaip ir tau kažkas. Panašiai labai. Tu čia, žinau, kad per Zoom'ą tie podcast'o žiūrovai irgi nematys tik tai tokias kaip nuotraukas, tai aš pamatysiu. Tu matai, ką nors iš vis pasakyti man dabar? Matau, aišku. Na, o čia žinai kas? Ai, matau parašytą blemą. Galvojau, pa-challenge'in, koks čia klausimas. Čia vat sprinta, kaip važiavot tu 2004-ais, Giro d'Italia. Aš pasigūglinau, pasičekinau, tai kad tu buvai... Jo. Ketvirtas berods, bet McEwen'ą, jeigu gerai, už jo, McEwen'ą pašalino ir tada patapai trečias. True? Ne, tai trečias buvo ir McEwen'ą pašalino. Nu, ja, supratau. O, ir aš kaip įsivaizduoju tuo laikotarpiu, kai toj komandoje buvai, tai vienas pats jau palikdavo, kovo dėl tos vietos, ar komanda padėdavo dar į tams ten sprintę, tam tose grumtynėse. Tai šita, va, matai, čia kaip tik apačioje dabar dar Latvijos važiuoja. Ne, čia? Su Latviju, jo. Ok. Jo. Tai šiaip jisai labai ten aktyviai gerai važiuodavo, labai gerai su pozicijom kariaudavo, tai aš taip primesdavo akytę. Bet čia iš tikrųjų šitose lenktynėse situacija buvo tokia, kad aš vis tiek šitose lenktynėse buvau kaip Gregoris ir mano darbas buvo padėti Popovičiui, Jaroslavui, mano komandos draugui. Ir net buvo sutarta, kad aš važiuosiu tik 9 ar 10 etapų ir paskiau aš nusiemu nuo lenktynių ir skrendu į Australiją į pasaulio čempionatą, į trek. Tai man, galim sakyti, tos lenktynės buvo kaip... Nu, kaip pasakyti, kaip treniruoti pasaulio čempionatui trekė ir o visa kita ten lyguminiai, kadangi etapai buvo pradžiai labiau, tai aš turėdavau atidirbti Popovičiui, atidirbti komandai, kad jisai gerą vietą turėtų visą laiką saugę, kad jo neišpūstų kažkur ant šoninė vėjo, nes aš kaip ir toksai jau kaip pasakyti, nu greičio aš nebijau niekados ir mane ten sunkiai nupūsti eidavo ant šoninio, bet tai vat mano tokia labiau ir būdavo rolė tose lenktynėse. O būtent šitam etape liko, atsimenu, kažkas 3 kilometrai, gal 2,5. Atvežiau aš Popovičių. Iki ten tų 2 kilometrų jis man sako, viskas, palik mane, aš davažiuosiu ramiai čia iki finišo. Ir aš kažkaip važiuoju, galvoju, blin, visai dar gerai jaučiuos čia, gerai, gan neblogoj pozicijai. Važiuoju, aš biškį arčiau pabandysiu gal kažkur įlysti, nes vis tiek savo darbą kaip jau ir padariau. Popovičiui atvežiau ten, kur priklauso. Pasakiau, kad nebereikia mano pagalbos. Ir dieną, o kaip tik pravažiavau. Kur tu čia pravažiavai? Va, matai dabar vidiniai pusėje, kaip tik pasakyti, darau žemiau. Ai, tas raudonu, jo. Va, jo. Ir kaip tik dieną prieš
kambarį žiūrėjau tą etapo apžvalgą šio etapo. Aha. Ir kaip tik tos vat, posūkius paskutinius aš jau buvau žiūrėjęs. Kažkaip įsiminiau, kad bus tenais toks posūkis, biški kalnytė, labai platus kelias ir kad tas finišas turėtų toksai būti gan, gan greitas. Ir man labai pasisekė, kad atvažiavo Baltarusis iš Fonoko komandos Usovas. Mhm. Ir jisai mane, galim sakyti, išvežė į finišą. Geras. O žiūrėk, Tomai, vadu, noriu paklausyti čia. Labai... Matai, gal nematai, čia komandos draugai, čia, kaip suprantu, vežė, nežinau, netrinksiu, kurį čia dviratininką ir už rankos tai paėmė. Makiu viena čia. Jo, o čia taip galima daryti paskutiniuose tuose kilometruose, nes aš esu matęs ant šoninio, kad jau jeigu paleidžia radą, ten taip ištiesa ranką ir taip ne, persim. Tai jisai dėl to ir gavo baudą. Dėl šito? Jį dėl to pašalino. Jo, dėl šio, dėl šio veiksmo. Nu, kas aš, nes aš žiūrėjau tris kartus, galvoju, kas čia, kaip čia taip įmanoma, žinai, paskutiniuose. Čia net 500 metrų matau lygę, tik tai. Jo, čia kad to pultavo normaliai į. Jo, į posūkį gerai čia išmetė. Jo, jis į ketvirtą poziciją gal iššoko. Čia, aišku, mums dabar gerai dar rodo, bet kas žiūrės per šitą podcastą ten. Va, matai, aš dabar vidinį pusę jau važinėjau. Čia, tas raudonai šortas, ne? Jo, dabar jau pradėjau čia, matytis. Čia, va, su naglais akiniais tokį. Ne, nu, tai tada čia madojau buvo tokia. žinau. tikrai žinau. Ir čia gerai iššovei, bet, ai, čia... Kažkaip man čia gavos, aš net nežinau, žinok, iš tikrųjų. O, Tomas, dar čia įmetė tą dviratį, kaip tikras sprinteris jau. Ai, tai trečias ir buvo. Tai pakilai į antrą, man atrodo, Mokyvina išmetė, tai tu antras. Jo, Mokyvina išmetė, antras likau. Tai jo, dar šitos lenktynės atsimenu kažkur po povečių vežiau. Ten kalnuose, aišku, dar greitai gal nevažiavo grupė, bet jau atsimenu tokią kalnuotą vietovę ir kaip tik ten iš vienos komandos toks tai buvo Saki, italas, nu, žymus gan, visą laiką važinėdavo taip plaukus nusidažęs kaip nors spalvotai, arba ten vieną dieną tai leopardas jisai, tai kitą dieną tigras ar dar kažką. Ir privažiavo Popovičius, sako, į mane žiūri ir Popovičius sako, iš kur jūs čia tą baltą mešką ištraukėt? Nes aš vis tiek, nu, tikrai didelis tarp tų dviratininkų, ypač tarp tų italų, aš, nu, išsiskirdavau, ypač, nu, pas mane ir pečiai gan platus, nes prieš tą dviračių sportą plaukimą, kaip sportavau, tai taip ir gavos, kad biški į lapus išėjau. Bet žiūrėk, Tomai, tu važiavai tam laikotarpį, dar kai mačiau džirdį, va, šitas apžvalgą žiūrėjau, dar profai, kai važiuodavo ir be šalmų dar, ne, į tuos kalnų etapus. Nu, jūs visi. Man atrodo, šitam džiro buvo leidžiama dar važiuoti be šalmų, bet tik tais, jeigu finišas į kalną paskutiniai 10 ar 15 kilometrų, tada jau galėdavo sportininkai nusimti šalmą jo. O prieš tai dar yra tekę lenktynių važiuoti, kur ir be šalmo galima būdavo važiuoti, bet vat, kai čia sportininkai kristi ir užsimušinėti labai stipriai, man atrodo, paskutinis buvo ne paskutinis, o paskutinis sportininkas, kuris užsimušė ir pradėjo jau spręsti. Tai buvo Kiviliovas iš Kazakstano komandas. Tu ten nejudink savo to telefono, nes pabėga tavo ryšys. Po jo žuties, Tour de France, man atrodo, ar kokiose lenktynėse dabar tikrai nepasakysiu. Ai, mano ryšys paskui jau uždraudė be šalmo važinė. Bet ir gerai. Jo, faktas, kad gerai, aš nes irgi, aš, kiek būdavo Tour de France, vis laiką vienas ar ten du užsimuždavo, aš atsimenu, ten 95, kokie, 98 metais. Tai tikrai not kaip fun. Dakare?
kaip Dakarė, nu, nuo skardžio, fū, katapultą, eina savo, žiūrų. Ir tais pačiais metais tu važiavai trekė, va kaip tu sakėjai, ne, čia pasiruošimas buvo ir su Lietuvos komanda. Bandėt Australus pakaut. Nelabai mums ten gavos, bet kažkiek spardėmės, aišku. Ten mačiau Australai net ir pasaulio rekordą iššovė. Čia 2004 po Džiro pasaulio čempionatas buvo Australijoje. Tai Atenose, Ateno olimpinėse žaidynėse mes su Australais užvažiavime buvom. Tai jo, mes ten pirmus 2 ar 3 kilometrus irgi važiavom pasaulio rekordui kartu su Australais, tik paskiau mes ten pabirom. Kad pradėjom spraginėti tarpinės, nebelaikė niekas. Tai va. Ne, mes ten buvom pagrindiniai traukiniai komandinėse lenktynėse, tai buvom aš ir Balčiūnas olimpinėse žaidynėse. Tai paskiau, va, Ignas buvo man atrodo, Ignas Konovalovas buvo pirmi metai pusvyris iki 23 ar dar jaunis buvo. Va, 12 metų turbūt buvo jau, ar 18. Tai jau tada reiškia nebe jaunis buvo. Tai va. Supratau. Ir tada 2005 jau tu atsidūrėjai AG2R, taip, komandoj, porą metų. 2005-2006. Jo, kažkaip su prancūzais. Klima jau Lambo kredite, po to Giro d'Italia tapo, kai aš ten ir prizininkų tapau ir Popovičiui ten patiko, kad aš labai gerai dirbau ant jo, nes jisai buvo kaip ir komandos lyderis ir jisai tais metais išėjo į Discovery komandą. Tai jisai mane norėjo kartu nusitemti irgi tą komandą, bet aš kažkaip pabijau, galvojau, čia tokia rimta ta komanda, ten Armstrongas, Popov ir ten ir Hinkapi, visi kiti, tai galvoju, kažkaip aš gal dar nepasiruošęs, dar paprastesnėse komandose pabūsiu. Supratau. Čia nu, įdomu, kaip čia įsirašys, nes... Tai kažkaip... Sakyk, Tomai. Tai vat ir į tą prancūzų komandą taip ir kažkaip ir išėjau, nes sudvėjau, galim sakyti, į Discovery dar. Dar. Ir tada aš pamandysiu vėl pašerinti savo prabangų iš mano ekraną. Iš Džirdai, 26. Dabar čia sustabdysiu ir aš įjungsiu. Jums ekraną. Ir pabandysiu iš tikrųjų įdėti į aprašymą čia tuos YouTube vaizdelius, kur aš jau, kad žmonės greičiau susirastų tavo etapus ir pasižiūrėtų. Tai čia etapas, toje, kur aš užsirašęs, penktas etapas, čia buvo į trečias. Ir čia kaip mačiau, negi komentatorius čia gerai sako, kad klaidą padarė, kad tave ant rato čia gerai atsivežė. Čia garso tu, man atrodo, negirdėsi ir aš net negirdėsi. O, čia stambų kaulų žmogus. Tai čia, kaip čia papasakau? Mandrais akiniais. Jo, iš tokiais moderniais. Ir čia tau atsidarė kaip ir, nu, nebeturėjai pasirinkimo jau, tik tai jau atsukti. Ar kaip čia? Nu jo, aš kaip pasakyti, aš tikrai nesu tas dviratininkas, kuris ten bandyčiau landžiai, labai rizikuoti per tos tarpus, žinai, ir aš mėgdavau finišuoti gan iš toli, nes pas mane būdavo daug greičio, daug galios, bet nebūdavo labai labai, kaip pasakyti, tos sprogstamos jėgos. Aš žinau, kad aš galiu duoti, žinai, ilgą, greitą finišą galingą, bet aš negaliu, tarkim, susprogti, kaip ten tikri sprinteriai paskutinius ten 100,
150 metrų, kai ten jau vatai belie kokie. Tai aš pastoviai jos bombarduodavau iš kokių 300 metrų, kad joms ten kojas prisipūstų ir aš daug turbūt tų sprinterių ir pykdavo ant manęs, ypač ten ir McEwenas buvo, paskiau va, po to etapo, kai aš nu, laimėjau, tai čia dar matai, pirmas dar važiuoju ir paskiau mane McEwenas su jo, paskutiniu metru su Polaku pakirto. Tai kažkaip aš ir prieš tai jau tenais etapuose, būtent šitam džiro, jau važinėjau pastovė 10 lygų mėnesio etapuose ir palei tų aktyvių, palei taškų maikę aš ten visai gerai važiavau, gan arti, žinai. Tai vat, ir kaip tik po šito etapo važiuojam sekančią dieną su McEwenu ten grupetai, žinai, atsilikę kažkur, McEwenas man sako, Tomai sako, tenais ant podimo vieną panelę, blondinė sako, klausia, kur tu esi? Sako, eik, tu negali būti, nu, kažką tu čia milu. Sako, nu tikrai, sako, jinai iš Lietuvos. Nu, sako, tikrai reikės užlypti, pabandyti, pasiklausinėti, kas tenais yra ant to podimo. Nu, tai va, paskiau ir gavas, kad užlipau. O tai buvo ta vieta ar nebuvo? Tai buvo, jinai tą etapą, kai laimėjau, tai pas mane automatiškai, žinai, ten tas kameros, čia viena blondinė, vieną žandą bučioja, kitą tamsią odę bučioja, kitą žandą, ten Tomas Euforijoje, čia visi fotografuoja, kameros filmuoja. Čia sako, dar prieš konferenciją, nu, ką aš tenais vis galiu tą prieš konferenciją papasakoti, žinai. Tai mane dabar iš vis dar talės rankas tempės vertėjauti. Nu, tai va, ir nekoks ten interviu gavos, tai man atrodo, italai tada net per tą interviu pakavo. Sako. Nu jo, sako, tas nedaug šneka, bet daug daro. Tai, tai va, taip ir nu, dabar jau gal biškį lengviau šnekėti. Jo, aš norėčiau pas... Girdi? Girdžiu, aš dabar buvai taip pagreitintai ir pastrigai, bet nu, tikiuosi čia... Jo. Girdžiu. Tai dabar aš tikrai taip nepasakyčiau, kad mažai kalbi. Ir niekas... Per daug dabar, ne. Jo, dabar Lietuvoje tai per daug kalbi. Aš jau supratau, kad esu daug ko nemėgstamas, iš tikrųjų. Nes, nu, žinai, ir... Kai tiesiai sakai, tai nieks nemėgsta žinai, žmonių, bet kalbant apie 26, o tą pergalingą etapą aš čia žiūrėjau nuo pat pradžių, kai čia iš tikrųjų radau, tai tu čia man pasakyk, jeigu čia įžiūri pas savo noškę, čia tave kaip ir apsaugo truputį, ne? Nes aš čia, man atrodo, G-Tour. Jo, čia mane jo bandė vežti čia. Nu, tai truputį padėjo, ne? Nes čia toks buvo tas vės, aš įsivaizduoju. Čia tave apsaugojo. Jo, aš buvau šitam etapė, išplaukęs į pirmą kalną. Ok. Išplaukiau, nes ten gerai nudavė, dar su, atsimenu, su Aleksandru Kolobnevu. Išplaukėm abudu, pradėjom vytis į pakalnę. Tai aišku, aš į pakalnę greičiau pasivėjau negu jisai, bet per tą pakalnę sudeginau kaladęs iki varžtų. A ne? Tai jau... Jeigu čia būtų reikėję greitai stabdyti, tai jau būčiau stabdęs su varžtais, nebe su kaladėm. Nes vis tiek, žinai, 83 kilogramai į pakalnę, kai apie 80 vinioje reikia, jeigu iki kokio 30 susistabdyti posūkį, tai pats supranti, kokie garsai iš stabdžių ir iš ratų eina, būtum, kai su varžtų stabdai. Būtum kai formulė, žinai, ten žiežirbos iš ratų.
Ne, tai kad dūmai virš stabdžių būdavo, matydavos, tai čia faktas. Beje, atsimenu, čia paskui dar buvo dar vienas kalnas prieš finišą. Dar buvo vienas kalnas prieš finišą ir aš jį atsilaikiau ir kaip tik po pirmo kalno, kai buvau grįžęs į grupę, apsižvalgiau dar, žiūriu, McEwen'o nėra, Pollock'o nėra, matau, yra Bettini. Nu gerai, Bettinis įmanoma kovoti ir aš jau, žinai, tada jau toj grupėj pradėjau jaustis toksai kaip ir vienas iš tų, kur galiu arti sufinišuoti. Tai vat komanda dėl to ir prisidėjo prie mano čia to pavežimo. Bet ir tu čia gerą poziciją labai, nu, tokia idealiai užsiemęs, ne? Čia, man atrodo, trečias ar ketvirtas numeris, jeigu aš čia taip žiūriu. Čia veža, jo, ketvirtas tu čia atvažiuoji su savo plačia čipsina. Jo, aš ir va, matai, dabar čia jau prasideda posūkis, 400 metrų, 3 PM. O čia va, tas mes buvo atsilikęs šiek tiek, nu, netokia gera pozicija visi užsiemęs. Jo, jį ten iš toli parvežė. Ir aš iš tikrųjų nieko nelaukdavau, jau pamatydavau finišo liniją ir aš, kaip pasakyti, į tapkę ir kiek eina. Tai nemėgdavau stumdytis, tai vat čia taip ir sufinišavom, kad, kaip pasakyti, sprinteriai nebepasivijo manęs. Nors galvau iš tikrųjų, kad šitą etapą nelaimėjau. Ai, tu jo, nes čia, o kodėl tu taip galvoji? Matai dabar man iš kairės Bettini pradėjo lysti, va čia, na, su auksiniu šalmu. Taip, taip. Matai, žiūriu į tą suružavą maikę. Taip. Ir aš stebėjau jau tą, kaip pasakyti, dešinę pusę. Galvojau, nu gerai, aš šitos iškirtau, o kad Bettinis pralinda per tą pusę, aš nemačiau, ir jisai jau rankas iškėlė, blin, galvoju, nu vėl šalia, vėl ant tą podimą neužlipsiu. Atvažiuoju iki autobuso komandos ir man masažistas sako, ko čia atvažiavai, sako, taigi važiuok ant podimo, tai kviečia. Sako, eik tu, taigi Bettinis laimėjo. Ne, sako, tu laimėjai, fotofinišas, ką tik pasakė. Nu, tai buvo surprizas, o dar Filip Žilberas, matau, ant ratuko man bando važiuoti. Jo, čia tikrinai, man matosi, kad tu tą dešinę pusę stebėjai ir to net nematai mažo žmogio. Matosi dabar per ranką, žiūriu. Aha, jo, ir tos pusės net nematai visai. Ir dabar tik tai pasižiūrėsi, va, kai rankas iškėlė. Tai skundėsi, paskiau Bettinis užspaudžiau, nu, bet taip ir buvo, aš jį ten biškį užspaudžiau pačioj pradžiai sprinto, ten 300, tik pamačiau, matau, kad nieko čia laukti nebereikia ir važiuoju. Tai aš, aišku, į posūkį, aš dideliu lanku nevažiuosiu, tai aš biškį užsispaudžiau, tenais taip techniškai tą Bettinį ir viskas, nu tai ką aš ten, su 83 kilogramais ten tą kilbuką, tai tikrai ten per bortus pravežiau. Bet, sakau, kaip jis paskiau ten išlindo, tai to nemačiau jau. Ir aš skaičiau, ir čia komentatoriai gerai sako, ir tai apibūdino angliškai, nes lietuviškai man čia nelabai verčiasi. Rare talent that can both sprint and time trail well. Tai taip kažkaip buvo toks, nu, nedažnas egzempliorius, kad time trail gerai važiavai ir dar galėdavai sprintuoti su geriausiais sprinteriais. Nu, kažkaip gaudavas. Šiaip, žinai, kaip pasakyti, jo, gal mano arkliukas buvo gal tuos individualios lenktynės, bet kad individualias lenktynės važiuoti greitai ir važiuoti ant podiumo, tu vis tiek turi labai daug darbo įdėti tokio, nu, tikslingo. Ruoštis nuosekliai ir toksai gan nuobodus tas darbas. O sprinti, tu vis tiek yra tautas ir loterijos yra ir tas adrenalinas ir, nu, vis tiek viskas kitaip.
ir poziciją pasirinkti. Vyksta toks, sakykime, šachmatų žaidimas. Individualiuose lenktynėse ten jokių šachmatų nėra, ten, žinai, kiek yra, tiek dėdi praktiškai. Tai, nu, tai va, o sprintė, tai jo, turi žinoti, kada reikia tau įsijungti, kada reikia kažką prispausti ir žinoti savo, kaip pasakyti, stipriasias ir silpnasias vietas. Ir va, matai tą nuotrauką su Decathlon dviračiu važiuoja, čia man buvo toks surprizas. Taip, tai yra ta palaimėjo su Decathlon dviračiu. Nu, nes dabar pasakytum man, kad Decathlon dviračiu važiavai Giro d'Italia, tai turbūt, nu, suprašiau, kad tyčiojasi iš mane, žinai. Ne, ten tikrai nėra tai blogai su tais dviračiais, aišku, ten prilaužėmės jų visą krūvą, visą komandą. Jie kol nauji, tai tikrai laiko ir ten ir tos vatos, bet po kažkiek laiko jie tokie jau guminiai pasidaro. Bet šiaip, iš vienos pusės, atsimenu, tie vat, individualių lenktynių dviračiai, tai tikrai greiti buvo ir labai patogos. Jie nebuvo perkėti, bet labai tokie turėjo gerą redėjimą, šitie dviračiai. Supratau. Net ir individualių lenktynių. Uh-huh. Man pačiam buvo įdomu, jau čia vis tiek jau profesionalus esi dviratininkas, o jau tuos tokias sėdėsinas, ane? Kada pradėjo jau tau daryti tos komandos tokias jau apskaičiuoti ten milimetras į milimetrą ten ar šiandien, kuriais ten metais jau taip atsirado, kad nu, jau ten milimetras dideliai skaičiuodo? Aš žinau, kad man kažkaip nieks ten nieko neskaičiuodavo. Aš pats ateidavau, pasidarydavau, kaip man patogu, sakydavau, va, mechanikam, šitą užfiksuokit, kad man, žinai, prieš lenktynės dviratis būtų paruoštas ir viskas. Tai 2011 metais Astanos komandai buvo nusamdyti, atvažiavo visai komandai daryti sėdėsinas. Tai atėjo mano eilė daryti sėdėsiną, išsikvietė mane, pasisadinant dviračio, pravažiavau. Jie man ten gal biškiuką pakoregavo, bet buvo pasakymas toks. Tomai sako, čia yra mūsų pasiūlymas, mūsų sėdėsime, kaip mes tau pasiūlytume. Bet sako, važiuoti ant dviračio tau reikės, o ne mums, ir pinigus uždirbsi tu, o ne mes. Tai vat, sako, jeigu tau šitą sėdėsiną netiks, tai tada tu pasistatyk atgal taip, kaip tau patinka, kaip tau gerai ir, sako, nekaip dėmesį. Tai jie va, visiems sportininkam tą patį ir pasakė. Tai iš tikrųjų, manau, iš vienos pusės ir teisingai, nes, nu, to labiau jie matė, kad pas mane ten praktiškai tas įdėstymas nelabai be buvo daug ką keisti. Tai aš ten ir patogiai jaučiaus ant dviračio ir viskas ten man gerai buvo. Tai man atrodo, pas mane buvo per aukštai sėdėsina prieš tai. Tai jie man biški sėdinę nuleido ir bandė su plokšteliam pažaisti mano batų. Bet aš plokštelės labai greitai į vietą stačiau, nes man po jų to pataisimo, aišku, normalus dalykas, kad pradėjo kelias skaudėti, tai kažkaip aš nesikankinau ir tas plokštelės atgal pasistačiau į vietą, kur ir man buvo. Tai va, o šiaip galim sakyti, pas mane gal kas skirdavosi mano toj dviračių karjerai, tai gal aukštis. Ir per klasikus, jeigu būdavo galimybė, ypač vano 2007 metų, komanda, jeigu pasiūlydavo,
per treniruotis išsibandyti, tai vienu dydžiu didesnį dviratį. Tai automatiškai tas dviratis ir minkščiau važiuoja. Tas dalykas man tikrai patiko ir būtent tose klasikinėse lenktynėse. Tai va. Prato. Nes gal dar tais metais nebūdavo, bet ten būtent tam startui, tarkim, būtų pagamintas dviratis, tarkim, ten Paryžiaus-Rubė, žinai. Tai ten kalnų etapui, sprinto etapui, ten Rubė dviratis ir taip toliau, tai ten ateini tą komandos autobusą ar ten fūrą, kur visus tos dviračius veža ir ten negali išsirinkti. Ratų ten pasirinkimas. Ten dviračių irgi pasirinkimas. Tai, žinai, anksčiau paprasčiau būdavo. Arba didesnis, arba mažesnis. Daug nereikia rinktis, teisingai. O žin, toj nuotraukai toks labai gražus atrodė. Vaikinas, kiek sverdavai? Nu, mes diskutavom ir yra klausimų, kiek sverdavai tam pro lygiai. Pats, tikrai ne 803, čia meluoju dabar jau. Būtent tam etape, kur laimėjau Giro, tai 83 ir svėriu, tikrai. Aha, bet paskui buvai apkūdęs tada, nes man atrodo, minėjai kažkur 77 svėri. Buvau 77, čia va, tam Lambo kredite svėriau. Kai dar buvai... Kai pasaulio čempionatą laimėjau, irgi svėriau kažką 76-77. O mėno prieš svėriau 73. O, tai nusikūdinas buvai? Nu, pažiūrėk, koks gražus dažytis plaukais. Čia šitas delfinas buvo, ar kas? Ką? Delfinas, žinai, kur dažydavo. Tas ne, nu, tai madoj buvo. Madoj buvo dažyti plaukai, tai, žinai... Galvoju, čia gal tas dažymas prisidėjo prie mano aplikimą, žinai, su karaksybu nusipreikėjau ir... Oi, geras, čia pramušė, atsiprašau. Blemba, aš nedažiau, bet blemba aplinkui ir stiek, žinok, tai nežinau, kas čia kaltas. Ne, nu, tai pasą pasižiūrėk, kad galim pas žiūrovas padaryti aplausą. Kas seniau atrodo, tu ar aš? Tai aišku, kad aš. Nes aš žilstu, visas va, toks sidabrinis berniukas. Žiūrėk, profus, kiek girdėjau, dar netgi tuos, kur į kalnus lipo, tai ten net ir sverdavo, ten jiem ir lipdavo pagal kontraktą, netgi buvo ir šita, ar čia išgalvotas tas dalykas. Ne, čia mitas jau, nu, negali tau tokių dalykų ten sakyti. 49 kilogramas turi šiek. Ir čimodanas 50. Supratau, tai čia reiškia išgalvotas. Okei, okay. Gucu neužinai. Tai keliaujant toliau pro tavo karjerą, kažkur girdėjau, pat po šitų visų pergalių, kad tau labiausiai patiko ta komanda, tai Discovery, kur labiausiai vaibas geriausias buvo ir panašiai. Oi, ten. Vat, jau tada, kai papuoliau tą komandą, tai supratau, 2 metus be reikalo praleidau pras prancūzus komandai ir labai bijau, nes atsimenu, pasirašiau kontraktą su amerikiečių komanda, nu galvoju, dabar jau čia viskas labai rimtai, čia bus treniruotės, ten stovyklos, varžybos, labai viskas griežta. Atvažiuoju į pirmą stovyklą gruodžio mėnesį. Tai ką tu galvoji, blaivios dienos nemačiau aš tą komandą. Na, tai cementovkė, tai dar kažkas, nu bet ten ir būdavo, kad gruodžio mėnesį visi naujokai suvažiuoja, tai savaitę laiko, ar 10 dienų buvo jo, man atrodo, stovykla Amerikoje, Ostine, kur Armstrongas gyvena ir jeigu ten klausytojai, kas yra buvę Ostine, tai žino, Sixth Street yra ten tokia gatvė,
Tai ten vien barai. Ir ten ir, nu, gali iš proto išėti. Ten naktinis gyvenimas, tai turbūt nesibaigė 24 valandas. Tai vat mes ten su komanda tikrai nemažai laiko praleidom. Bet ryte atsikeli, papusryčiauji, treniruotę, grįžti, pietus, masažas. Ir kiekvien per pietus tau atneša iš karto dienos tą dienos meniu, kas bus, kad va, po masažo tokią valandą renkamės foje, važiuojam ten su komanda į paintballą pasišaudyti. Paskiau po paintballo važiuojam ten pas kokį nors Armstrongo draugą į vilą, ten vakareniaujam ir paskiau varom į vakarėlį į kokį nors klubą. Pabūnam tam klube, namo visi, atsikeliam, vėl ta pat istorija. Pusryčiai, ten treniruotė, po treniruotės pietus, masažas, vėl gauni lapą, aha, važiuojam dabar tenais kokiu nors, dar ten kokiu nors įdomybių, kad, nu, kad, kaip pasakyti, kad visi susipažintų, komandos draugai, susidraugautų ir taip toliau. Bet čia tokios stovyklos gal būdavo labiau, sakau, gruodžio mėnesį, kai dar galima būdavo ir nukrypti šoną nuo to profesionalumo. Bet manau, kad tas dalykas irgi kaip komandai tikrai labai reikalingas, kad suklijuot komandą. Nes kol aš nepapuoliau į Discovery komandą, aš niekados net nebuvau rūkęs. Tai pirmą kartą atsimenu, va, kai pasakau, kad važiavom į vilą pas Armstrongo draugą kažkokį, tai ten pavakarieniavom, kažką ten pasišnekėjom, nu ir paskiau atėjo Armstrongas, čia visiems išdalino su tokia didelė kubietiškų cigarų dėžė, visiems išdalino po cigarą, nu, tai sako, dabar va, kaip ir yra tradicija, naujokai rūko cigarą su seniais ir geriam ten, neatsimenu, brandy kažkokį ar viskį, kažką tai. Tai, nu, nebuvo ten toks gerimas kaip pas mus, kad pasižiūri iki nukritimo į mišrainę, bet su cigaru atsimenu, man buvo padavimą tą cigarą, aš tai net nežinau, per kurią pusę jį laikyti ir ką ten daryti su jo. Sako, aš tai nežinau, nesurūkęs ir sako, aš net nemokau. Nu, tai man ten iš karto apšdiga, tu kažką darai, nesako, nerūkysi, nebusi komandai. Nu, supratau. Tai vat po to supratau, kad reikia būti komandai. Tai čia gera istorija. Reikia daryti. Iš tikrųjų, kaip pasakyti. Manau, kad, kaip pasakyti, komanda ir yra ta komanda, kai visi daro kažką vardant tikslo, o kad negali būti vienas kažkuris gudresnis, aš čia gal to nedarysiu, aš ten pasisaugosiu ir kitą dieną aš ten padarysiu sau geriau, arba aš čia pabūsiu gudresnis, padarysiu sau geriau kažką daugiau. Tai vat iš tikrųjų tas dalykas ir yra, kad dviračių sporte, nu, būdamas tu vienas stiprus, tau žymiai sunkiau bus laimėti. Ir ta pati atmosfera bus ne tokia komanda, jeigu tu savo vien tik tais darysi. Tai vat, o tie metai 2007 su Discovery komanda, tai tikrai mes, va, paimkim tą patį Tour de France. Aš ten, aišku, daug ir nepravažiavau, tik tais kelis etapus. Bet protokolė parodė, kad pirmą vietą
paskiau trečia, kelinta ten, neatsimenu, buvo, kad mūsų komandos nariai buvo 3 ar 4 dešimtukė. Tai, nu, viskas tas pasako, kad komanda tikrai buvo stipri ir draugiška. Ir ten tikrai negalima būtų pasakyti, kad mes ten būtumėm, kaip pasakyti, kad labai jau tokie susikoncentravę ar dar kažką. Taip, mes ten per vakarienę būdavo po sunkaus etapo ir ateidavo ir komandos vadovas pats raudoną vyną įpildavo taurę ir ten niekas nieko blogo nepasakydavo. Aišku, jeigu ten išgersi 3 butelius to vyno, tai kitą dieną tai žinos, kad nekas su tavo galva. Nu. Tai va. O tai pats Armstrongas čia yra, irgi klausė, kai kurie žmonės, koks ten jo charakteris buvo, toks kaip vedlys, kaip veteranas, kuris visus pamokindo? Viskas ten kaip ir gerai su jo. Aišku, jisai žino, kad jisai yra kitoks, kad jisai taip, jisai yra lyderis ir jam patinka tos lyderio savybės, patinka dėmesys, bet šiaip kaip komandos narys, jisai tikrai geras. Nu, turiu menį ir dosnus, galim pasakyti, nes jisai tikrai, jeigu tu jį atvesdavai į pergalę ir padarydavai darbą, kas priklauso, jisai tikrai tave vertina kaip tikrą komandos draugą ir šiaip kaip draugą. Ir tikrai ten, nu, ir parašti, kaip pasakyti, jo nesibaigdavo, tarkim, ta draugystė vien tik tais varžybose ar ten treniruotėse ar stovyklose. Būdavo, kad ir, nu, ir su gimtadieniu, ir su šventėm, ir taip toliau. Ir, nu, dar parašys ten apie tave kokį, apie, tarkim, Twitterį ar ten dar kažkas. Nu, tikrai jisai su komandos nariais labai gražiai bendraudavo. Aišku, kaip matom dabar iš istorijos, ten buvo ir tokių atvejų, kur negražiai gal pasielgė. Bet, nu, kiek man pačiam teko su jo bendrauti, tai viskas ten su jo kaip ir normaliai. Aišku, kiekvienas mes turim savo pliusų, savo minusų, bet kad ten būtų kažkas labai blogai su jo, tai man tai nepasirodė. Supratau. Ir tu dalyvavai tais metais Flandersuose. Grįšiu. Gerai. Aha. Tu čia man sakė ir kam? Jo, aš buvau biškidingęs. Arčiau radiatorių prisitraukiau. Jau pradėjo šalt? Ai, čia garažė pas mane nėra labai šildoma, tai kai sėdi, tai nieko neveikia, tai ir šalta. O kai varžtukų sukinėja, šokinėja čia aplinkui tą dviratį, tai visai gerai. Tai infraredinį tau reikia šildytuvą, mano draugas pardavinėja. O tarp kitko dabar... O, čia reklama, ne, dabar jau orai. Žinai, tokia užslėpta, tipo, kad nieks neįtartų. O, žinai, ne, iš tikrųjų, tas dalykas. O kitas draugas labai geras. Žinai, ką daro, jeigu iš žemės klipą reikės, kad dar 3 matavimų, ar ten pastatų, kad dar 3 matavimų, matininkų projektai. Tai man parašykite arba matininkų projektai. Arba tau, man. ir aš, viską padarysiu. Už procentą suvesiu, žinau su kuo. Tai gerai, va, sutarta. Procentas Tomui, procentas Tadui ir matininkų projektai viską padarys. Ir apie, dar aš atsimenu apie Flandersus dabar, va, norėjau pašnekėti Discovery, kai važiavai. Ir tu ten organizuodavai į tos tokias kaip ir išvykas, ne? Į tuos klasikus, į tą Flandersą patį. Jo, pernai turėjo būti, bet čia vat, su to dabar populiariausių dalykų pasaulyje viskas kažkaip ir nutrūko. Jo, bet tai, jeigu atsistatys kažkada planuoji, tai, kaip pasakyta, įgyvenimą, kaip bus norinčių. Aišku. Būtinai, aišku. Ten reikia pamatyti, pajausti atmosferą. Mhm. O supratau, o žiūrėk, tada
Gerai, jeigu tau žodžiu, tau visi gali parašyti, jeigu yra mintis pamatyti klasiką, ne? Ir pasiteirauti, kaip su tavim nuvažiuoti, ar vieniems, nes daug tu ten turi pažinčių ir panašiai, o kaip per televizorių žiūrėti tą klasiką legendinį, 6 valandų, kiek ten dar daugiau? Nu, iš pradžių tai miegas ima, nes kol neatvažiuoji tuos, tarkim, brukus ar dar kažkas, tai aišku, tie klasikai, Belgijos klasikai, patiems dviratininkams tenais veiksmas yra nuo pat starto. Ten palauk nėra, startą davė, viskas, skrendi iki pat finišo. Arba tol, kol tave išputė ir tada jau maitinimo punkte sėdė į mašiną ir važiuoji į dušą. Tai va, bet patiems žiūrovams tai aišku, ten, nu, fantom žiniuose sakė Belgijai, va, kaip klasikų, pačioje trasoje buvo kažkas apie 2 milijonai žiūrovų. Pačioje trasoje. Tai man atrodo, joks pasaulyje stadionas netalpina tiek žmonių pirmiausia. Ir dar kiek čia tų žiūrovų žiūrėjo per televiziją, per visokius Eurosportus ir per visus kitus kanalus. Tai tikrai būtent tie pavasario klasikai, kaip Flanderis, kaip Paryžiaus-Rubė, kaip, tarkim, Varigiamas ar ten Gent-Wevelgem. Tai, nu, ten tikrai reikėtų, tarkim, kas tikrai norit pajausti tokią vat, dviračio atmosferą, tai reikėtų nuvažiuoti ir pamatyti, nes ten visa šalis gyvena tą atmosferą, galim sakyti. Ten visi dedukai, visos babytės pažįsta tos sportininkus, turbūt geriau negu mūsų, tarkim, specialistai, tie, kas stebi tą dviračių sportą. Jie ten ir pinigus stato, ir stebi, ir patys bando tenais eiti. Nu, sakau, ten reikia pamatyti tas minės, kai atvažiuoja, tarkim, komandos autobusas į starto vietą, ir tau reikia išlipti iš to autobuso, vien tik tais, kad pasirašyti, nu, kad tu būsi startę, vien tik, kad nuvažiuot pasirašyti, tau reikia ten pirminę tų žmonių prasibrauti. Aišku, būna ten visko ir kišenės iškrausto, kokį šokoladuką ištraukia, ten energetinį ar dar kažkas. Bet Belgijai gal rečiau tokie dalykai, nes dviratininkas Belgijai, ten Olandijai, kai šventą karvę Indijai yra. Bet kokioje Italijai apačioje, tai tenais, oi, gertuvės, tai tikrai iš karto ištraukia. Todėl net nedėdavo, iš karto net nedėdavo, jeigu važiuoji pasirašyti, net nededa gertuvių į dviratį. Žinoma, tai geriau prieš pat startą, kai važiuosi jau į tą atitvarą, kur visi startuoja, tai tenais. Ir tu čia gerai, kaip pasakyti, jis sutakavo tas varžovas ir tu, Andra, tau sėdai čia 10 kilų likus. Ir kaip tu sakė, veiksmas vyko, nuo pat pradžių vyksta, tai tu kaip ir toks klasikų, tau klasikai tinka tokiam kaip tam Tank Engine, kur turėjai pravardę, ne? Na jo, man kažkaip, kaip pasakyti, klasikose vis tiek tu turi turėti tos galios ir turi turėti jėgos ir sprokstamos ir turi pačią trasą dar pažinoti. Tai ir aišku, forma turi būti gera, nes tenais kiekviena klaida tau gali kainuoti tavo vietą, tavo poziciją ir viskas. Tu gali greitai likti išmestas iš baršių, nes tenais ar šoninis vėjas, ar ten kalniukas, ar pakalnė, daug posūkių, kairė, dešinė, aukštyn, žemyn. Ten irgi iš tikrųjų visą laiką turi važiuoti
galim sakyti, vos ne kaip ant amfetamino, visą laiką turi būti pasiruošęs atakuoti, turi būti budrus, nes kiekviena tavo klaida arba pramiegotas kažkoks, tai pramiegota ataka gali tau kainuoti tavo pozicijas ir tavo vietą finiše. Ir tu čia pabėgai ir jau kaip atrodė, kad aš čia nežinau, žiūrėdamas šitus video, tai šaukiau, važiuok, važiuok, čia toks truputį gal čia man nėra gerai, nes 2007 metais vyko, bet aš čia dar šaukiau, gal tikėjosi, kad čia dar nuvažiuosi, nes tu ir kaip susirašinėjom, sakau, kodėl čia taip paskui gavosi, atrodo, kad jūs turėtų nuvažiuoti į trečią, ketvirtą tą pozicijos su tuo savo varžovu, nes šitie du jau čia kaip nuvažiavo, ten 16 sekundžių gal vas sumažino tu, va, tu su krūnu. Trečias, ketvirtas, būtumėt išsidalinę, būtum turbūt apdėsti į finišį, sprintį. Tai jo, čia likus keliems kilometrams paskui turėtų čia parodyti, kad atvažiuoja dar vienas mano kolega iš komandos ir tik tai jisai atitrūko nuo tos grupelės, iš karto man pasakė stabdyti arklius ir laukti jo. Nes kažkodėl tai komanda galvojo, gal jisai kad stipresnis, ar mes ten pasivysim lengviau, bet tai kur čia jau, čia viskas, jau keli kilometrai iki finišo, čia jau nebėra ką galvoti, čia jau kaip ir, kaip pasakyti, nu faktas, kad aš ir finišė stipresnis už tą kroną ten dvigubai ar trigubai ir kaip pasakyti, jau geriau būčiau buvęs, tarkim, trečias arba ten, nu, gerai, kad ir būčiau pralošęs, bet gavau laukti to savo komandos draugo ir taip iš, va, matas dabar jisai atvažiuoja su Likvigas Gusevas. Jo, bet čia jau... Jo, čia liko 3 kilometrai ir gal tikėjosi, kad jūs čia keturiese pavysit, bet jau čia be šansų 3 kilaikai likus, ten 13 sekundžių. Ir man čia, nu, dar pasakė laukti, o galutiniam rezultate finišė tenais, va, life hostė su Balanu, kai mes mūsų grupelė jau, kai finišavo, ten kelias sekundės, bet buvo likusios 5. Tai, nu, negali sakyti, kad būtumėm pagavę, bet jeigu būtumėm pagavę, tai žiūrėk, dar būčiau ir, nu, gal nelaimėjęs, bet gal ir būčiau ant podiumo tikrai buvęs. Mhm. Aišku, čia buvo labiau komandinė taktinė klaida ir, nu, aišku, jau laiko nebeatsuksiu ir viskas. Aš va, vienas ten parvažiuoju, viską atidavęs. Na, čia aš. 7 valandas ant balnelio. Ir va, tas jo, tai, tavo galvos tai pakreipimas. Tai paskiau dar tas ruselis tenais ant manęs pradėjo šaukti, kodėl aš ten nelaukiau. Tai jau kaip atsakiau jam, suprato jisai, kad biškį nesąmonę pasakė. Suprato. Tai žodžiu, jeigu planuosim kažkada atsinaujins, kad galima stebėti gyvai masiškai, tai rašysim Tomui Vaitkui ir nuvešiu su busiku, jis nelegaliai arba legaliai į tas varžybos. Nelegaliai? Nu, skambo. Dar patraukliau nelegaliai. Tai gerai, dabar tada keliaukim toliau. Tai tu kaip ir pastaipai toks kaip ir specialistas klasikų, galima pasakyti, ar čia gerai išsireiškia paskui tų pavasarinių klasikų. Tau jie pačiam patikdavo? Tai jo, man, kaip pasakyti, man ir būdavo mylimiausias lenktynės, ten Flanderis, RB, tie kiti klasikai, tikrai aš ten, kaip pasakyti, nuo 13 metų aš tai Belgijai pragyvenę, tais pačiais sportininkais ir su Duoninu, ir su Kiptamai, ir pastoviai kapodavomės. Tai ir tie kermesai belgiški vadinami, tai jie vis tiek, kad ir vyksta aplink kokią nors bažnyčią, bet nori, nenori, kartais tie kermesai vis tiek kerta kokią nors tai sektorių, kažkokią tai klasiko ar dar kažką,
kur, tarkim, mes ten lenktyniaudavom, tai tas gal dalykas ir užaugo to lenktyniavimo mano Belgijoje, kad aš tos klasikus pamėgau ir man tas vienadienės lenktynės tikrai ir patikdavo ir gan neblogai eidavos. Supratau. O aišku, kai pasibaigia klasikai, tai tada jau biškį pasilsi ir jau pradedi ruoštis, ar ten Giro d'Italia lenktynėm, arba jeigu komanda pakviečia kažkam dirbti, važiuoja tada jau į Tour de France. Bet tai paskui buvo tavo toks kaip ir darbas padėti, ne, lyderiams? Pagregoriauti vėliau jau? Tai jo, žinodavo komanda, kad manęs ten tikrai neišpūs ant šoninio vėjo, kad aš lyderį tikrai galėsiu saugiai atvežti, kur reikia lygumose, o kalnuose, tai jo, man ten jau biškiai sunkiau sekdavos. Nu, tu pats supranti su savo svoriu, kaip į kalną važiuoti. Labai traukia atgal kažkodėl, nežinau, kodėl taip veikia fizika, žinai. Tai yra klausimas, žinai, kaip tu važiuodavai, blemba, čia ta nuotrauka nėra taip išdyti gražiai, gal eis, kaip važiuodavai tu į kalnus per tuos etapus sunkesnius ir panašiai, tai labai gerai nuotrauka, aš manau, daug ką pasakantį. Va taip, va, Tomas, ne važiuodavai į kalnus? Jau tai jo, easy. Ne, nu, šiaip nebuvo pas mane labai blogai su tais kalnais. Aš negaliu pasakyti, kad aš ten grupėtoj neišsilaikyčiau, tarkim, su, nu, kažkur iškriščiau, tai man, nu, nebūdavau jau toks, kaip pasakyti, iš vis beviltiškas tas dviratininkas, kurį kalną atvažiavęs, sustoju, nulipu ir einu piškom. Tai va, yra ir jeigu Paryžnica etapas paskutinis su trim pirmos kategorijos kalnais yra su devintas buvęs. Nu, tai negali sakyti, kad iš vis neįvažiuoju į kalną, kai bet man į kalną eidavo tik tada važiuoti, kada tikrai labai šalta. Nu, aišku, tada, žinai, pas mane vis tiek ta oda storesnė, ne taip šalta, o tie visi kalnų dviratininkai, nu, tai ką, jas ten tas šaltis ir suvaro, o tai man per, žinai, baltą mešką, kadangi esu, tai persirti ir per kalnus, per šaltį. Supratau. Ir man tai labai patiko vienu metu savo karjerai reklamuodavai tą kaip ir kaip jisai dabar neužstrigo, aišku. Ar nežinau, ar su šitą aprangą pataisyk, jei klystu, bet ta, o, Bob Marley. Bob Marley, tu čia su šitą aprangą reklamuodavai, nu taip gaudavosi toksai kaip. Jo, tai tais metais mane net buvo pravardę man priklyjavę, kad Bobu mane vadino net. Ne? Bob Marley. Aš tai galvojau, gal ten tiek davai, žinai, cigarečių gal dėl to. Ne, čia. Viskas gerai. Supratau, o žiūrėk dar, tada gal pajudėkim dar link klausimų, bet ir vienu metu jau buvo, nes Kantadoras tavo metų ir aš tu antrų irgi gimimo, ir jis ten paskui kažkur Astanoje berods, ne, kur ten jau taip susikirto jau kaip ego su Armstrongu. Ten jau labai stipriai pasikapojo. Čia buvo 2008 metai. Jo, 2008 metai buvo, kai, ne, 2007, 2008. 2008 metai mes čia sužinojom, kad Armstrongas grįžta per Vuelta Ispaniją. Sužinojom ir paskiau jau komandai prasidėjo tokia kaip ir, nu, nežinomybė, ypač iš ispanų pusės, jie ten kažkaip labai jau jautriai sureagavo. Man tai koks skirtumas, kur komanda pasakys, kam dirbti, tai aš ir dirbsiu. O ten, žinai, ar Armstrongui, ar Contadorui, man nei 5, nei 9. Aš vis tiek savo darbą maksimaliai darau. Tai
2009 metais, atsimenu, buvo tokia stovykla. Ispanai buvo atvažiavę kaip tik netoli mano kaimo. Ir aš prisijungiau į treniruotę. Po treniruotės pakvietė jie mane vakarienės ir kaip iš niekur nieko užklausė. Tipo, tai Tomai, o tu kurioje komandai būsi, su Armstrongu ar su mumis? Aš žiūriu dabar taip, net nesupratau, sakau, aš tai šiaip komandai, sakau, man jokio skirtumo, ar tau, ar Armstrongui, sakau, aš, nu, maksimaliai dirbsiu, kam pasakys, tam ir dirbsiu. Tai vat, galima sakyti, tada mūsų gal santykiai biškis su Contadoru ir pašlyjo ir ta visa ispanų komanda nuo manęs taip kažkaip taip techniškai nusisuko. Tai paskiau ir lenktynėse prasidėjo tokie visokie įdomus atvejai, kad man vertimai dėl ne mano kalties atsirado, o dėl mechaniko, nes ispanas mechanikas buvo. Čia buvo Katalonijos lenktynės ir per vieną etapą leidaus aš į pakalnę ir nei iš jo, nei iš to prieš posūkį man padanga priekinės sprogo. Nu, galvoju, gal tikrai užvažiavau ant kokio akmens ar ten į duobę kokią duobytę. Nu, kartais tiek trūksta, kai didelis greitis. Tai nuvirtau, sprogo tą padangą mano, nuvirtau, atvažiavo mašina, komandos pakeitė man greitai tą ratą, aš greitai ant dviračio toliau bėgėtis. Sekantis posūkis stabdau, vėl priekinę padangą sprogsta, vėl virstu. Ir tada supratau, kad tikrai čia yra kažkas, nu, ne taip. Susilaužiau, man atrodo, šonkulį. Tai po finišo linijos iš karto sustojau pasižiūrėti, kas čia vyksta. Tai stabdžių kaladėlės buvo biškį aukščiau ratlankio pakeltos. Ir jos grinai jau buvo taip nudilusios, kad tik aš paspaudžiu, jos grinai propjauno padangą ir tada jau virsti. Taip manęs buvo norėję, ispanai buvo norėję atsikratyti, kad aš, tarkim, nežinau, ar ten susižaločiau, ar nežinau, kas man ten būtų, kad aš neatsirinkčiau Tour de France. Tai vat, ir nes buvo Benjamin Noval, toksai irgi tipo traukinys mano stiliaus dviratininkas ir aš, arba jisai, arba aš turėjom važiuoti į tą Tour de France. Ir dar tada mechanikui tam ispanui pasakiau, nu, iš pradžių gal net nepagalvojau apie šitą dalyką, kad ten specialiai taip gali būti daroma. Tai pasakiau, jisai ten užsipolė mane, sako, tu pasižiūrėk, sako, pas tave 83 kilogramai, sako, tavo svorį ten sunku sustabdyti. Nu, sakau, čia problema yra, blogai kaladės uždėtos. Tai pasakiau, va, išlindo reikalai, kad tas būtent mechanikas jau ir prieš tai buvusiose komandose buvo, kad sportininkam kartais pridarydavo tokių visokių, nu, tokių, kaip pasakyti, spastų, kad sportininkai ten nežinodami save žalodavo. Tai, tarkim, vieną švaistiklį ilgesnį, kitą trumpesnį uždėdavo, o parašyti ant švaistiklio, tarkim, 1,75, o švaistiklis uždėtas 1,725. O parašyta, išgraviruota, padarydavo taip, kad nieks nieko. Tai čia iš tikrųjų mūsų komandai net buvo teismo metais tai padaryta vienam sportininkui. Irgi nenorėjo, kad jisai atsirinktų į Tour de France važiuoti, kad važiuotų pilnesnė ispanų komanda. Tai vat, kaip tik atsimenu, tada grįžau po Dauphiné Libéré lenktynių į Ispaniją ruoštis jau Tour de France'ui. Ir ten paskutinės savaitės iki Tour de France ir atsimenu, kaip dabar važiuoju atkarpą į Col de Rates,
turbūt jau daugelis lietuvių jau žino šitą kalną, kas Ispanijoje yra buvę. Važiuoju, dirbu darbą ir žiūriu, skambina man komandos menedžeris. Pakėliau ragelį, sako. Tomai, naujieną, tipo, tu nevažiuoji į Tour de France, nes nu, mes taip nusprendėm. Nu, sakau, čia jūsų sprendimas, nes jūs, sakau, šefas, sakau, jūs ir sprendžiat, kaip čia ką daryti. Jisai man paskiau, nu, išsišnekėjom, kad pasakė, kad prieš tai turėjo pokalbį su to pačiu Benjaminu Novaliu, kuris turėjo arba aš, arba jisai. Tai irgi jam pasakė, kad jisai irgi nevažiuoja į Tour de France, nes, nu, labai čia jau karšta vyksta tarp tų mūsų ir važiuoja Portugalas, toksai Sergio Paulinio. Tai, sako, tas menedžeris komandas, sako, net likau nustebęs, kaip mane tas ispanas išvadino ir tipo pasakė, kad aš nesuprantu apie dviračių sportą nieko, kad tipo, kodėl jo nepaimu į komandą. Tai ir aišku, paskiau Tour de France ir matėsi tie visi nesutarimai dėl, ne dėl, o nesutarimai Contadoro su Armstrongu. Supratau. Nu, tai... Galim sakyti, važiavo dvi komandos. Važiavo ispanai ir kita komanda, Armstrongo pusė. Supratau. O dar ten iš tų komandų susirašai su kažko taip, nu, dažniau nei kartą į metus ar ten? Tokius palaikot? Tai būna, kad patraukėm viens kitą per dantį, tai su Popovičiu šiaip labai gerai ryšius palaikom. Iki dabar ten patraukėm, sakau, vienas kitą per dantį, tai Instagram'e, tai Twitter'e, tai dar kažkur, bet aišku, kaip prisimeni tos laikus, kai komandai tenais būdavo, kad ištisai pliurbdavom nesąmonės ir dabar tai, aišku, pas visus dabar kitas gyvenimas, ne vien tik dviračiai dabar. Supratau. Tai dabar... Bet šiaip jo, nu, sakyk. Nu, nenoriu čia, žinai, kad visą naktį sušaltum paskui savo garažę. Tai galvoju, reikia mūvinti link. Labai jau įsteisiau. Įsteisiai, link klausimų dar, nes jų dar irgi nemažai, tai čia matau kalbėti dovaną Dievas jums davė, tai paklausiu klausimų dar. O žiūrėkit, gerbiamas Tomai, širdies matuklį, kada ten vaikystė jau gavai, ar ten tėtis nupirko, pameni? Man turbūt buvo 14 ar 15. Kaip pirmą matuoklį jo turėjau, atsimenu, Polarą, tokį kvadratinį jodą. Tai vienas iš pirmųjų ir buvo jo mano širdies matuoklį. O tokį kaip Power Meterį tu kažkada turėjai? Ar profas jau ten kažkada naudojai? Nes aš nustebau, kad Pardauskas pakankamai Discovery jau, ne? Jo, Discovery jau su SRM'u važinėjau. Mhm. Supratau. Tai galim sakyti, nuo 2007 metų iki pat galo ir važinėjau su Power Meter. Su SRM'u. O va tas legendinis, nu, ne legendinis čia klausimas, bet toks klausimas, kur iš tikrųjų skirtingai masto, bet va tokiam mėgėjam storų kaulų kaip aš, turiu tik tai susitaupęs kelis šimtus euriukų ant karboninių ratų ar ant Power Meterio, ką man patartum nusipirkti? Už paskutinius. Kur ratus? Tai iš kur ratus? Gerai. Tai reiškia, nesuklydo. Ne. Jo, nes realiai kaip tau, ne, pavyzdžiui. Nu, ar tau reikia dabar save taip kankinti, ruošti kažkur kažką daryti?
siekti kažkokių rezultatų. Tavo sportas, tavo dviračių sportas dabar yra. Tai Power Meteris yra tam, kad tu save įspraustum į tam tikras ribas ir važiuotum palei skaičiukus. Ir tu save ten treniruoji, ten stebi savo tas, tarkim, tos skaičiukus. Ar tau tas duos labai daug to, kaip pasakyti, tos laimės. Taip, tu turi kažkokį tai prietaisą, kuris tau rodo skaičiukus. Bet ar jisai pridės tau tos formos labai daug ir ar tu pagreitėsi, tai irgi ne faktas. Tai gal geriau investuoti į gerus lengvus ratus arba gerus ratus ir važiuoti greitai su nuotaika, ten su draugais lenktyniauti. Nes neturėsi tų skaičiukų, mažiau bus galva apkrauta, mažiau bus visokių nesąmonių ir savo kažkokių tai tikslų kelimo, kurių gal jau viskas reikėtų atsisakyti. Man atrodo, kad tiem sportininkam dabar kaip aš, kaip daugelis mėgėjų, reikia džiaugtis to sporto, reikia lenktyniauti su draugais, turėti gerą laiką, o ne savę ten drošti tos skaičiukus, ten tyrinėti. Taip, kitiem gal yra įdomu matuoti, ten stebėti tos skaičiukus. Aš jau gal nežinau, gal aš taip galvoju, aš gal seną kirpimą. Nu, man tai, pavyzdžiui, dabar dviračių sportas turi teikti džiaugsmą. Taip, ten koks gali tas džiaugsmas būti, kada reikia kentėti. Bet jeigu tu kenti, kaip pasakyti, dėl to, kad tu nori ir draugą priversti pakentėti, ir draugą aplenkti, tai vis tiek tau bus linksma. O jeigu tu kenti, kad tu matyti kažkokius skaičiukus ir ten palei juos dar kažkur aukti, nu, nežinau, kiek tu užauksi, tarkim, sakau, vis tiek psichologiškai tu, tas mėgėjas turi būti labai stiprus ir žinoti tada tikrai turėti savo kažkokį tikslą, ruoštis kažkokiam lenktynėm atsakingai ir taip toliau, nes tie skaičiukai tam ir yra. Power meteriai tam, kad tu pasiruoštum, nu, kad tu turėtum rezultatą, kad tu progresuotum. Bet jeigu tu neturi kažkokio tai tikslo, nu, jisai nereikalingas, tada daiktas realiai yra. Supratau, nes, o tai... Klausė Grigas Laurinas, ar išbėgsite į aikštelę, Arvidai, tai kaip suprantu, tu ruošiesi jau stipriai išbėgti į aikštelę. Nu, Grigai, a tau reikia, a tu nori dar nuo manęs prisikentėti. Nes geriau kartu nuvarysim alaus kažkur atsigersim šventelį. Nu. Bet tai... Išbėgsiu, tik to. Nes... Savo tikslų nekeliu, nekeliu savo tikslų. Bet išbėgsiu. Nes anonimas man čia... Apsitirbdysiu tą biškį lašiniukus po žiemos ir normaliai bus. Nes anonimas man čia vienas rašė, žinok, kai tave sakiau, kalbinsiu, norėjau likti nežinoma, žinai, kaip būna, slaptas. Man žinai, kad parašė, Tomai Vaitkau, gerbiamas. Palik tuos mėgėjus be lygoj vargšus, kad jie ten žudytųsi patys. Eik į ją lygą ir ten Grigą tampyk. Va, taip parašė. Ai, nu čia tų mėgėjų, tai daug tokių yra, žinai, aš nelabai parinos, iš tikrųjų. Kaip pasakyti, jūs man nesakykit, ką man daryt, aš jums nesakysiu, kur jums eit. Tu, nu, aš tavęs, kad paklausiu, kai šiandien jisai pernai važiuosi į finišą, sakai, ne, nevažiuosi ir aplinkiai, nu, tu įsivaizduoji, tu, aš būčiau tai aš ir nevažiavau, aš tai ir net nevažiavau, aš net atsistojęs praktiškai nebuvo. A man irgi neišėjo atsistoti, nes man neleido tiesiog raumeninas. Tai supranti, tu man gyvenimą sugadinai, būčiau aplenkęs, nu, būčiau antras buvęs, būčiau šakęs, mano gyvenimas tai būtų pasikeitęs. Tai būtum pabaigęs sportuoti, viskas, jau būtum savo gyvenimą tikslą pasiekęs.
Na, o dabar čia... tai bent va, podcastus pradėjai daryti, dar kažką. Na, toliau sportuojai, pratus nusiperki. O ką, būtų mane aplenkęs viskas, gyvenimo tikslas pasiektas. Sio, galim dirbti ant vinės. Nu, iš tikrųjų tiesa. Ačiū, kad aplenkiai tada mane. O tada klausė, na, ar čia toks rimtas, bet manau, kad jau mes rimtai nebeatsakysi, tu tiksliau nebeatsakysi. O tai buvo su... Atsidariau. Vandens atsidarėjai. Vandens atsidarėjai. O kaip pavyko sustvarkyti, nes kaip aš girdėjau, kad buvo sunku, kaip baigi karjerą, ne ten, tą profo. Paskui... Tai ir dabar sunku. Na, dabar su... lengva. Niekam nelengva, manau. Man galvoj lengva, kad podcastus turi daryti, bet čia, žinai, jau dary nakties. Nu, kiek jau? Be 15-12, nu, podcastus mes va čia įrašinė. Ant kiek? Jūs klausiu, ar... Nu, ant kiek turi būti sunku, nu, ir vis tas dviračių sportas iš paskos velkas, nu. Žiauriai sunku, aš irgi tai sakau. Nu, žiauriai. Paulius Kaminskas, turbūt tavo pažįstamas klausė, kodėl tu sulaužiai man ranką, jis taip klausė. Kodėl tu jam sulaužiai ranką? Blin, jeigu tokius klausimus uždavinės, dar ir antrą sulaužiai. ir ne tik ranką, ne dar? Blin, va, tai teisingai, negalima. Mityba čia apie mitybą, tai čia ką čia klausinėti apie mitybą? O kiek alaus galima prieš tą? Nu, ypač vat mūsų, ne tokių stambesnių. jo. Ne, nu, tai esu ir Lietuvos čempionų tapęs, tai galim. Tai... Ypač po lenktynių tai tikrai galima. Mumis, pavyzdžiui, atsimenu, palauk, 2015 metais Kinijai su Latvijų komanda, kai buvom išvažiavę. Ir buvo, kokios ten palauk lenktynės, tikrai ne Kinijos turas. Kažkurios lenktynės buvo, kur pagrindinis sponsorius salaus kompanija buvo. Ir po finišo dalindavo alų, galėdavo imti kiek tik nori alaus, vežtis, neštis. Nu, karo, čia kiek paimsi, tiek išnešti. Tai... Pamatė, kad mūsų komanda pastovė labai daug kalausto prisėmam ir mane pakvietė interviu. Sako, o kodėl jūs čia tiek daug įmat tolaus? Sako, ką, patinka mūsų pasalus? Nu, kinietiškas. Nu, jos yra labai kitipnas pasalus. O to stipriausio niekas neima, o mes, kadangi, žinai, žmonės iš Europos, kaip pasakyti, to sirupiuko ne stengiamės negerti, nes pas jos, man atrodo, 3-2 paliai standartą. Tai mes jau atsirinkom 4-6 tenai, jis buvo pastipriausias, tai jau niekas neimdavo iš kiniečių. Tai vat mums daugiausia likdavo. Tai sakau, wow, labai karšta, po etapo labai traškina ir vis tiek sakau, ir B grupės vitamino aluje yra, tai atsistatymui, tai ir kiniečiai ten juokės, bet ir parodė per televizorių, kad tipo, viskas gerai su alumi yra su sportininkais. Po varžybų geriau tada alaus, ne prieš varžybos. Jo, prieš nelabai išėjus paskiau kažką padaryti. Riaugiai pradėsi, žinai, tiesiog važiuodama. Ne, kojas neklausys, tokios matinės kojas sunkios būna. Tai. O žiūrėk, klausė, va tokio gal patarimą duotum, kokią paskaityti literatūrą ar filmą, kad praplėstų tą mėgėjo suvokimą apie dviračių sportą, gal turi ką patarti? Tai Facebook'e pasiskaityti. Ne, iš tikrųjų, tai... tai... Pramušė mane, žinau, kažkas veikia, ar matą gerą pasidariau. Nu, ne, iš tikrųjų, tai
Ne, tai dabar va ir Matelio tas filmas visai neblogas išėjo, turbūt jau daugelis tų mūsų sportininkų matė ir dviratininkų, kas čia dar. Tai yra tikrai nemažai tų dokumentinių filmų apie sportininkus, apie komandas. Tikrai galima ten daug laiko praleisti ant sofos, bežiūrint tos filmus. Bet žinokit, vis tiek daugiausiai naudos bus turbūt iš patirties. Aišku, gerai yra apsišviesti protingų filmų pažiūrėjus ar ten pasiskaičius kažkokios tai literatūros. Bet vis tiek pagrindinis turbūt bus iš patirties viską, ką jūs patys pajausit iš to dviračių sporto. Ir kuo labiau save pažinsit, to greičiau važiuosit, to labiau save galėsit įspausti į rėmus. Tai o koks plentas tau patiko Lietuvoje gražiausias? Ar yra toks, kur tau fainai važiuot? Lietuvoms regionas gal kažkoks patinka? Ar labai panašu čia pas mus viskas? Na, šiaip pernai, va, kai buvo tas Most Epic Gravel Race, tai labai tas Zarasų rajonas ten nustebino, nes aukštyn žemyn kraštovaizdis toks tikrai kitoks nei pas mane čia pajūri, kaip ant stalo išvažiuoji. Ar ant pusryčių stalo, žinai, lygų ir paskui išvažiuoja į treniruotę lygų. Tik tais, kad prie stalo vies, taip nepučia, kaip plentį išvažiavęs. Bet jo, pasilgstu iš tikrųjų daugiau tų vat, kalnuotų vietų. Tai gal tos vat, man ir gražiausios, nes čia jau aplinkui Klaipėdą, tai jau, kaip pasakyti, tas stalas mane... Jau tik atvažinėjęs. Supratau. Tai dabar klausimas buvo apie tą gravelį, kaip tik to jis rasi. Su graveliu plenta ar su plentu gravelį, Paulius Kavinsas klausė. Tai koks skirtumas? Every bike is a gravel bike. Supratau. Čia tokiai politinių, gal čia vakarą nevysim į tuos politinius, nes čia bus... Jo, čia jaučiu daug kas net bijo, treneriai galvoja, blin, jeigu tas dabar čia pradės šnekėti, ką nors ant federacijos, dar kažką. Ne, šitą išbrauksim, nereikia mums. Ne, prieš mėgėjų nereikia čia tokių, vat geriau prieš... Ja, tai tu vis tiek paleisi tik ryte. Tai net ne šį rytą. Bet įsivaizduoji, nu jo, bet įsivaizduoji, tarkim, priešnekėtumėm dabar čia tų politinių visokių dalykų ir paleistum rytę tokį videką, tai įsivaizduoji, kiek žmonių visai dienai nuotaiką susigadinti išklausę mano. Man atrodo, jau iš tikrųjų viskas gerėja. Nenusteptų, sakai jau. Ne, tai man atrodo, jau tu ten tik prišnekės, kad ten, man atrodo, nieko nebenustebinti. Dugna, mušam, pramušam dugną. Aš ten tiek straipsnių paskaičiau. Ne, viskas gerai. Turėtumėm pagaliau kilti į viršų, pabiškį. Nu, aš jau tikiuos, nes va dabar jau ir jaunių išėjo, va, į tikrai neblogą komandą, reikia tikėtis, kad jiems tenais gerai sėksis ir viskas klostysis gerai, tai gal atsiras toj Lietuvoj šviežių sportininkų, kurie tarptautiniai arenai pasirodys gerai. Na, aš irgi to labai laukiu, kad pamatytume ne tik Ignatą Konovalovą ten išvežinėjant į sprintą, bet ir va tą jaunimą kažkurį ar kažkurios prasimušant į pro lygiai. O žiūrėk, man, aš taip pagalvojau, o dabar gal sudalyvausit jų seriją šitam čempionatui Lietuvos, gal tokį išausit šimet? Sakai, nori? Nu, kitais metais tau 40, tai žinai, paskui jau bus važiuoti, tau reikės tai su 40 mečiais, tai, nu, aišku, galėsi ir su tais, bet
gal pasispardyti, gal reikėtų vis. Tipo paskutinį žaibą į triusikus šauti, ne? Tokia gera, gera, žinai. Bet iš tikrųjų nu, dabar... Na, tu strigau, palauk, truputį gal atstriks. Aš pagalvosiu iš tikrųjų, bet aš irgi dar galvoju, ar man to bereikia tiek kentėti. Man dabar iš tikrųjų labai patinka išvažiuoti ir nu taip kratos, nu taip dūknė. Išvažiuoju savo ramiai jokios triusiuko nieko. Į plentą išvažiuoja, tai vairuotojas koks nepatenkintas, tai dar kažką. Kažkaip man plentas, nežinau. Labai dabar pradėjo taip, kaip pasakyti, kuo toliau vis mažiau patinka. Tai va. O užsienį kažkodėl tai norisi važiuoti. Ispanijai norėčiau dabar važiuoti. Kalnuose pasivažinėti. Dar kažkur. Prie plus 20. Nežinau, mane turbūt gal labiausiai nuplento. Ne, nebijau, aš iš tikrųjų to šalčio, man ten ar minus 15, minus 20, nėra bėda išvažiuoti, bet kažkaip sakau, man ta vairuotojų Lietuvos kultūra dar vis tiek nėra priimtina ir kadangi aš dabar išvažiuoju savo malonumui pasivažinėti su dviračiu ir man ten reikėtų dabar stresuoti su kažkom pyktis, ten tos veidrodėlius pardyti tiem vairuotojams, tai tikrai nesinori. Tai vat. Supratau. O dabar žiūrėk, mano tokie mąstymas, gal aš galvoju, kad jeigu kas mina plento varžybose, kaip ir būtų gal gražu sudalyvauti visiems, toj, vat, būtent tose federacijos Lietuvos čempionate, kad būtų kuo masiškesnis tos grupės tų veteranų ar tų pačių nu jau pro, ten gal nebus masiškesnis, nes ten išjunginėt gali greitai, bet vat, su tais veteranais, kad pasivaržybauti, kad didesnės grupės būtų, nes nu, kartais atrodo, ten tikrai jau mažai tų dalyvių susirinka. Ne, tai aš važiuosiu abiejose grupėse, galvoju, kaip ir plento tauriai. Tau taigi parašyta, tu B nebevažiuoji ir nebevažiuok toj B distancijoje, ar žinai? Ne, nu tai vis tiek ten aš taškų tu neturi prisirinkęs, dabar galiu savo leisti savo ir C, ir B, ir A. Supratau, o tai žiūrėk, Tomai, tada į pabaigą jau keliant, nes jau vis tuo vidurnaktis tuo išausim ferverkus kelnėse, kaip tu sakei. O seksas labai trumpas. Šansė. Ne, jo, bet seksas labai trumpas. Prieš sekmąją varžybą šeštąją vakare užskaitai, ar reikėtų būti truputį pasimelsti geriau šventam pabūti ir nedaryti to? Ne, nu, čia viskas, kaip pasakyti, sveiko proto ribose. Svarbu ne valandą, ne? Ten žaisti. Ne, nu, tai jo, yra ant šaniuko iš karto. Kad nuimti tą įtampėlę. Jo, tada nebegalvoja, žinai, apie lenktynės, bet žinai, pas mane, kaip pasakyti, pas pro. Vis tiek gyvendavom viešbučiuose, dažniausiai dar kažkoks draugelis komandos su tavim kambarį, tai iš kur tu ten tas seksas bus, tai nu, ir startuoji. Nu, čia va Lietuvoje, prieš plento taurį ar dar kažkur gali tą seksą gauti. Pas protai nelabai gauti ten. Supratau. Nu gerai, ačiū tau labai už tokius išsamius atsakymus ir tokias geras istorijas, nu, tikrai, manau, išgirdom negirdėtų istorijų ir tikiuosi, atvažiuosiu ir aš pas tave į tą VLOP 500, bet nepažodai, žinau, gravel, epic gravel ride, not for me, nes ten mačiau visi mirė. Tai tu su fatbike'u važiuok, nu. Su elektriniu galima dar? Ne, nu, dar su motociklu.
Aš galiu būti varžybų tas, žinai, komisaras su motociklu galiu važinėti, žinai. Komisaras, ne. Tu žinai, kad gali važiuoti su, pavyzdžiui, kokiu nors kargo baiku. Zapaskės paskutinis startuoja ir būti techničką su dviračiu. Supratau. Bet, bet tu pas, sakai, nemoki remontuoti, sakai, tai blogai, nu. O iš kur tu žinai, kad aš nemoku remontuoti, aš nesakiau tau šitą. Ne, nu, tai tu sakai, kad dviratį kažkur priduodi ir paskui eini. Bet iškart išrišai, blemba, iš vieno pasakymo. Nu taip, o kam mokėti remontuoti? Aš, viskas, nu. Aš sakau, žinai, tai turi daryti profesionalai. Nes jeigu aš nepradėsiu tublinti savo padangas čia namuos, šaudyti čia, tepaluotis, žinai, nu, kam to reikia? Aš su kompiuteriais labiau, žinai, su va, cilėžu. Tai tau netublint reikia su tokiu svoriu, tau makrofleksint reikia su tokiu svoriu. Nežinai, kai būdavo jaunystė į kažkokius lievus dviračius tyšius, pilnos gumos tai įdėdavo ir sujungimas buvo dar kratydavo. Jo, šlanga. Šlanga įsidėdavo ir varai, nu, per stiklą su stiklai. Tai gerai, šiandien smagaida. Ir galim sakyti labanakt ir Tomui, ir žiūrovams, ir Anšoniuko, ir labos nakties. Lygiai 12. Aš taip ir sakiau, žiūrėk, Tomui.